Labas vakaras, brangus televizijos žiūrovai. Labas vakaras, brangiosios, mielosios. Gerumą aukojančios, šilumą spinduliuojančios, brangiosios moteris. Visas jūs noriu pasveikinti su gražia, ko gero viena gražiausių pavasario švenčių, moters diena. Labas vakaras ir brangus ponai vyrai, kurie atvedėte čia, galbūt už parankių, galbūt šiaip, atvedėte savo brangiasias, savo deimančiukus į šią gražią areną su kovo 8. Pavasaris ir moteris neatsiejami gyvenimo dalykai. Tai gimimas ir žydėjimas, tai meilė ir tikėjimas. Moteris visada panašiai metų laikus, kaip jaunas pavasaris, graži kaip vasara, paslaptinga kaip ruduo, nenuspėjama kaip žiema, bet visada stipri, visada jausminga, visada laukiama ir visada turinti ambicijų. O žmonės, turintis ambicijų, gali nuversti kalnus, padaryti neįmanomus žygdarbius, arba būti tokiu paprastu, nuo kurio visiems pasidaro šviesiau ir mieliau gyventi. Moteris kaip menas, kuriame mes matome tobulą pasaulį ir niekuomet nieko neišduodame. Moteris yra stipriausia moralinė jėga, šeimos, vienybės ir kultūros kūrėja. Moteris stovi taip aukštai viršum viso pasaulio purvo, kaip tas aukščiausias, visuomet baltų sniegų pasipošęs kalnas. Moteris visais laikais buvo idealų sergėtoja, visais laikais buvo kūrėja ir globėja, visada buvo užjaučianti, guodžianti ir išlaikanti gyvą viltį. Na, kaip ir kiekviena šalis, miestas ir miestelis gali pasigirti drąsiom, kūrybingom, atkakliom, aktyviom bei iniciatyviom moterim, taip ir Šiauliai menantis šimtmečių istoriją gali didžiuotis moterimis, kurios visais laikais garsino savo miestą meno, kultūros, švietimo ar mokslo srityse. Na ir šio vakaro mums tikrai nepakaktų visoms joms išvardinti, tačiau šį vakarą mes pabandysime sukurti gražią tradiciją ir jas visas paminėti bei apdovanoti geriausias šių metų šiaulietes. Na, pirmą kartą Šiauliuose vyksta būtent toks renginys – metų šiaulietės rinkimai. Nominacijos tikslas – išreikšti padėką Šiaulių miesto moterims, kurios per 2008 metus padarė daugiau, nei joms priklausė ir pagal jų profesiją ar pareigas ir savo asmeniniu indėliu prisidėjusios prie Šiaulių miesto garsimą pačiose įvairiausios srityse ir taip toliau, ir taip toliau. Aurimai. Na ir siekiant teisingų bei objektyvių rinkimų, balsavimas už metų šiaulietę sudarytas iš trijų dalių. Savo nuomonę jau pareiškė komisija. Kelis mėnesius miesto visuomenė žiūrėjo per Šiaulių televiziją bei apie kandidates sukurtus reportažus ir balsavo trumpuoju telefono numeriu. Na, o dabar kviečiame ir jūs išreikšti savo simpatijas. Na, ir tik susumavus visų trijų grupių balsavimo rezultatus paaiškės, kas bus tituluota 2008 metų Šiaulėte. Renginio organizatoriai – Moterų veiklos inovacijų centras. Taip pat Šiaulių apskirties televizija. Ir aišku, Šiaulių arena. Renginio metų šiaulietė generalinis rėmėjas smulkiojo ir vidutinio verslo partneris Šiaulių bankas. Renginio globėjas, mūsų miesto meras Genadijus Mikšys. Na kągi, ir nieko nelaukdami, eikime prie esmės. Taigi, noriu pristatyti pirmąją nominantę ir į sceną pakviesti Liudą Bekerienę. Dėmesio į ekranus. Vaikų gydytoja Liuda Bekerienė gerai žinoma mieste ir visada minima gerų žodžių pediatrė. 32 savo gyvenimo metus jie atidavė mažųjų gydymui. Medikė per visą laiką išliko tokia pat, mokanti išklausyti kiekvieną, nepavargstanti ieškoti individualių gydymo būdų, mokanti paguosti, nuraminti ir padrasinti. Prieš 5 metus Liudai Bekerienei patikėtos atsakingos vaikų ligų klinikos priėmimo intensyvaus sekimo skyriaus vedėjos pareigos. Tai karščiausia klinikos vieta, kur būtina greit priimti atsakingus sprendimus, juk dažnai čia minutės lemia vaiko gyvybę ar mirtį. Tai vat ir mokaisi iš žmonių, kurie turi stiprybę patys, matydami ne tokius sunkius ligonius, juos mylėdami, juos augindami. Tai viens iš kito ir pasimokom. Meilė toks dalykas, be kurios turbūt gyvenimo nebūtų. Tai va, tas abipusiai supratimai ir yra
Ir taip dėkoju Dievui, kad esu vaikų daktaras tiek metų, dar visą laiką vaiko verksmas man yra labai, labai stiprus, aš jį visada bėgu. Gydytoja Liuda Bekerienė, išmintinga ir pilietiška, skubanti pagelbėti ne tik sergantiems vaikams, bet ir ugdanti jaunimą. Gydytoja jaunai kartais skleidžia gerumą ir humanizmo idėjas, nuolat skaitydama paskaitas. Už kantrybę ir gerumą, profesionalumą ir toleranciją, gydytoja yra mėgiama kolegų, mylimo vaikų ir gerbiama tėvelių. Na ir aš noriu jums užduoti tokį nedidelį klausimą. Esate medikė ir tikriausiai žinote vaistą nuo blogos nuotaikos ir negandų. Būkit gera, išduokit jį. Šypsena. Šypsena. Taigi, mėlyjeji, šypsena yra pats geriausias vaistas nuo visų negandų. Ačiū Jums. Ačiū Jums. Noriu pristatyti puikią damą, ledi Viktorija Čmilytė. Viktorija Čmilytė, pasaulyje žinoma šachmatų tarptautinė didmeistrė. Vos 5 ji pradėjo žaisti šį gana vyrišką žaidimą ir jau 18 metų savo pasiekimais garsina Šiaulių miesto vardą. 10 tapusi vaikų amžiaus pasaulio čempione, ji vis skina laurus Europos ir pasaulio čempionatuose, nors pelnytas tarptautinis pripažinimas. Viktorija Čmilytė visad šilta ir maloni, nuo širdžiai besišypsanti ir kukli. Jie yra sužymi, tai sužymi galbūt tokiuose daugiau sporto. Tarp sportininkų tai nėra, mano pasiekimai vis tiek yra ir pakankamai netgi kuklus, palyginus galbūt su kažkuo tai. Ir tikrai manau, kad dar yra labai daug ko siekti. Užsispyrimas, noras mokytis ir tobulėti, Viktorija Čmilytė lydi kasdien. Apkeliavusi kone 60 pasaulio šalių, moteris su džiaugsmu grįžta į gimtuosius Šiaulius ir padeda vietos jaunimui tobulėti. Organizuoja tradicinį šachmatų turnyrą jauniesiems sportininkams ir juos apdovanoja savo vardo prizais ir taurėmis. Jis skatina moksleivius sveikai gyventi ir sportuoti. Kol kas tik savo sūnų įkvėpėja ir trenerė, moteris ateityje žada padėti vaikams pažinti šachmatus. Ji tiki, kad ši veikla padės ugdyti ištvermingas, ryštingas, harmonijos su savimi ir pasauliu siekiančias asmenybės. Man norėtųsi matyti kuo daugiau tolerancijos, kuo daugiau pakantumo galbūt ir šeimoje, ir visuomenėje, ir tokio nuoširdumo, geranoriškumo, tokių universalių galbūt dalykų. Viktorija, šachmatai lyg tai būtų vyriškas žaidimas. Pati esi moteris. Kaip pavyksta išsaugoti tą moterišką žavesį? Na, viena vertus, šachmatai be abejo yra vyriškas žaidimas, bet aš manau, kad galbūt neteisinga būtų taip skirstyti. Ir manau, kad moteris gali lygiai taip pat sėkmingai žaisti šachmatais ir kaip ir kitose srityse ne konkuruoti su vyrais, o kartu galbūt kurti kažką tai labai gražaus ir gero. Ačiū. Viktorija Čmilytė. Na, o šį sceną noriu pakviesti trečiąją pretendentę, Adelę Gružienę. Šaunuoliai. Adelė Gružienė, 29 metus dirbanti pagal specialybę, yra Vijolių vidurinės mokyklos vaikų ir jaunimo šokių studijos Žalnierukas vadovė, šokių mokytoja ekspertė. Aktyvi jau 3 respublikinių dainų ir šokių švenčių baletmeisterė sugeba suvaldyti aikštėje 3000 šokėjų. Adelė daug meilės ir širdies įdeda į kiekvieną, kartais atrodytų nesvarbią detalę. Smulkmenų baletmeisteriai nėra, tad jau 9 metus įvairiuose konkursuose iškovojamas geriausio Respublikos šokių vadovo vardas. Nėra lengva 100 judrių nerimstančių vaikų scenoje tapti šokėjais. Šokdami jie mokos ir gražiai bendrauti, suprasti vienas kitą, įsiklausyti ir išgirsti. Kaip norėtųsi, kad visi vaikučiai būtų užaugtų labai geri, protingi, sąmoningi. Mes mokomės bendrauti šitai, kad jau tikrai nemeluoti vienas kitam, ar ne? Kad ir kas beatsitiktų blogo, pasakyti vadovei teisybę, mokytojom pasakyti teisybę. Nu, kad būtų labai geri žmonės mūsų vaikučiai. Didelis rūpestėlis vadovei šokių kolektyvą lankantis globos namų auklėtiniai. Tenka pasirūpinti jų repeticijų aprangelę, koncertiniais rūbeliais, netgi nuvežti pas kirpėją ir aplankyti gulinti ligoninėje. Ji gera ir kantri kaip tikra mama.
Nu, negaliu kitaip. Jeigu daryti, tai gerai, geriau niekaip nedaryti, ar ne? Vaikai, jeigu šokti, tai tik gražiai, o ne bet kaip. Jeigu rubelius sutvarkyti labai pedantiškai, nu tai viską darome iki galo. Ne tik šokėjėliams jis svarbi. Netyla kolegų telefonų skambučiai prašant patarimų kostiumų, muzikinių įrašų klausimais. Visiems pedagogės stengiasi padėti, patarti, pasidalinti patirtimi. Neskaičiuojanti darbo valandų, neskirstanti mano nuo ne mano. Negalvojanti, kas kaip įvertins ir kiek tai kainuos. Tokia Adelė Gružienė. Mila Adelė, aš ko gero nesuklysiu, pasakęs, kad jūs išmokėte šimtus vaikučių šokti. Sakykit, kaip jums pavyksta taip juos visus sustiguoti, kad, na, visi vienodai tas kojytės kilnoja? Kaip jums tai pasiseka? Ne, tai yra visiškai nesunku išmokinti šokti. Labai sunku yra išlaikyti didžiulį gražų kolektyvą, siekiantį gražių laimėjimų, gana liūdnokoje mokykloje, bet mano vaikai yra labai, labai darbštus, labai gražus ir tikrai neprilyksta jokiai netgi prestižiniai mokykloje. Aš to net nebejoju. Ačiū Jums labai. Dabar Jums skamba pirmasis muzikinis sveikinimas. Ir aš turiu garbės ir malonumą pristatyti vieną iš Šiaulių muzikinių perliukų. Tai yra muzikinį kolektyvą Šiaulių senjorų Big Bandas. Vadovas Romualdas Jankus. Sing, sing, sing. Dabar aš kviečiu čia į sceną mūsų miesto pažipą, Katinų muziejaus įkūrėją ir globėją, gerbimą ponę Vandą Kavaliauskinę. Vanda Kavaliauskinė, buvusi žymi farmacininkė, dabar užtarnautame poilsyje, garsaus Katinų muziejaus įkūrėja ir globėja. Dabar muziejaus ekspozicija sudaro daugiau nei 11 tūkstančių eksponatų iš įvairiausių pasaulio kampelių. Jau 19 metų muziejus yra ne tik mažųjų traukos vieta, bet ir dažnai užsienio turistų lankomas objektas. Abejingų čia nelieka. Iš Prancūzijos buvo atvažiavus viena šeima. Esu žmona, tai ta katytė sėdėjo čia, žinot, prie kasos. Ir
ta ponė pati glostė katytę, o katytė laižė jai ranką, laižė. O tai išvažiuodama ponė pabučiavo Filomeną. Nors ponė Vanda jau įpusėjo 90, ji puikiai tvarkosi savo valdose kartu su muziejaus direktore Filomena, buvusio direktoriaus Mikio įpėdinė. Tvarkosi ir plečia ekspoziciją, susirašinėja su daugelio užsienio šalių kačių mylėtojais, priima lankytojus, rengia parodas ir skaito paskaitas apie meilę gyvūnams ir gamtai. Mūsų tikslas yra skiepyti meilę gyvūnams, katinams, to pačiu kitiem. Viena mokytoja čia prieš porą metų buvo atvažiavusi iš Vilniaus su vaikais, tai atsiliepimų knygoje ji taip ir pasakė, parašė, atvežė vaikus kaip liūtukus, persivežė kaip kačiukus. Vanda Kavaliauskienė, nepailstanti meilės gyvūnams ir žmonėms skleidėja, siekianti, kad pasaulis aplink mus būtų pakantesnis, geresnis ir švelnesnis. Ačiū, mylėjai, už aplaudismentus. Na, kadangi prieš tai damoms įteikėme po klausimą, tai ir gerbiamai poniai Vandai taip pat turiu klausimą, kuris yra iš dviejų dalių. Pirma dalis klausimo būtų, ar labai daug bėgioja katyčių jūsų muziejuje, ta prasme, ar galėtumėte jie suskaičiuoti, kiek jų yra. Ir vis tik tai, kuri iš jų yra mėliausia? Mūsų katinų muziejai, katinų yra ir katyčių labai daug, apie 10 tūkstančių. Bet pati gražiausia yra katė Filomena, kuri yra gyva ir kuri eina katinų muziejus direktorinės pareigas. Supratau. Ačiū labai, ponia Vanda, ir aš jo dabar aplodismentai, ir aš jūs vedu atgal jūsų vietą. Na, o lydimas jūsų aplodismentų, aš noriu pristatyti penktąją pretendentę, tai yra Rita Kiškūnaitė. Rita Kiškūnaitė, aktorė ir režisierė, viena iš Šiaulių lėlių teatro Avilys įkūrėjų. Ši moteris kantriai ir sunkiai dirbo, kad jaunoji karta galėtų pamatyti vaidinančias lėles. Lėlės, aišku, yra jau vien dėl to, kad vaikas pirmiausia, jis ir pažįsta pasaulį per lėlę. Juk pirmas jo daiktas tai yra lėlė būtent. O lėlės, kaip ir aktorius, šiaip dramos teatro aktorius, vaidindamas vaikams, aišku, moko ko gerumo, meilės, visų pačių geriausių, gražiausių dalykų. Pagaliau lėlių kalba ir visiems suprantama, nes mes visi buvom kažkada vaikai. Prieš trejus metus gimęs teatras ilgai neturėjo finansavimo. Spektaklius įkūrėjai statė tik savo asmeninėmis lėšomis. Dėl to teko netvykti į Norvegiją uždarbiauti. Dabar dirbam ir juodus darbus visus. Aš pavyzdžiui, kaip aš esu ir scenos darbininkas, ir nešu, oho, kokias dekoracijas, ir siuvėja, ir nu, viskas viename. Kas įkvėpia? Meilė tam darbui. Nes neįsivaizduoja kitaip savęs, būtent kažkur kitur, kažką kitą veikiant, nes meilė tam darbui ir būtent tas variklis yra kūryba. Moteris dabar jau džiaugiasi profesinė sėkme. Mylimas teatras išsaugotas. O Ritos rengiama televizijos laida vaikams Bitinio šalis pamėgo Šiaulių apskrities televizijos maži ir dideli žiūrovai. Rita Kiškūnaitė savo darbe ieško būdų formuoti mažo žmogaus vertybės. Į kiekvieną savo spektaklio premjerą pirmiausia nemokamai pakviečia beglobius vaikus. Be jokio atlygio įvairių švenčių proga lankosi ne tik Šiaulių, bet ir kitų miestų vaikų namuose. Metų šiaulietės vardo Rita Kiškūnaitė nusipelnė už Šiaulių vardo garsinimą, altruizmą ir filantropiją, už ryštą, nepaisant finansinių sunkumų, sėti vaikų širdyse gėrį ir gyvenimo pažinimą. Aš esu Bitutė Zim. Rita, na, jūsų rankos atgyja lėlės. Sakykit, ką jos kalba? Labas vakaras pirmiausia visiems. Ką lėlės kalba? Jos kalba, žinoma, pačius geriausius, gražiausius dalykus ir gražiausius žodžius. Mylėti viens kitą, saugoti viens kitą, mylėti viską, kas yra aplinkui, džiaugtis tuo, kad gyveni, kad iš ryto atsibundi, matai tekančią saulę, vakare matai leidžiančiąją saulę, rasos lašelius, ta jos ir kalba. Ačiū labai. Aplaudismentai.
Ačiū, Aurimai, tau už pagalbą. Na, o į sceną aš norėčiau pakviesti ponę Marytę Markevičienę. Marytė Markevičienė, Šiaulių konservatorijos akordeono mokytoja ekspertė. 30 metų dirbanti su jaunimu, moteris sako, negalinti įsivaizduoti nieko įdomiau už darbą su muzika ir vaikais. Negali pavargti, kai tas darbas yra mėgstamas ir kai turi didelį bendraminčių būrį. Ir kai tas tavo darbas yra neatsiejamas nuo tavo hobi, nuo tavo šeimos, visur aplink mane yra muzika. Padėjusi atsiskleisti dešimtims talentų, savo pavyzdžių Marytė Markevičienė užaugino ne vieną pedagogą. Kone pusė Šiaulių krašto muzikos mokytojų buvę jos auklėtiniai. Ji neskaičiuoja darbo valandų, nes kiekvienas vaikas brangus ir nepakartojamas, ir nesvarbu, talentingas ar ne. Visas jėgas, dažnai ir laisvalaikį aukojantį muzikai, ji išgarsino Lietuvos ir Šiaulių vardą pasaulyje. Jau 7 metus į jos rengiamą tarptautinį konkursą Linksmasis akordeonas suvažiuoja šimtai svečių iš užsienio. Negaliu apsiriboti vien vaikų mokymų groti instrumentu. Iš tikrųjų, tai būtų mano tiesioginis darbas, nes esu akordeono specialybės mokytoja. Man svarbiau yra, kad tie mūsų vaikai gerai jaustųsi draugaudami su muzika, kad jie gerai jaustųsi mūsų mokykloje, pagaliau, kad jie įgytų pasitikėjimą savimi, kad jie tiesiog auktų tokiai žmonėm, kad jie matytų, jog jie bus reikalingi žmonėms ir muzikai, ir pagaliau, kad jiems būtų reikalinga muzika. Nė savaitės be koncerto ir visai nesvarbu, kur jis vyktų. Akordeonininkus lydi ir palaiko kaip mama, mokytoja Marytė Markevičienė. Klausimas būtų toks. Ar yra, ar būtų toks žmogus šiame pasaulyje, ar bent Šiauliuose, kurio jūs negalėtumėte išmokinti groti akordeonu? Tikrai nebūtų, nes visi vaikai yra gabus, tik reikia sugebėti jį atskleisti, reikia dirbti, reikia skiepti jam tą meilę, o tikrai visi gali groti. Ačiū, Marytė Markevičienė. Na, o dabar antroji muzikinė dovana jums, mielos moteris. Virgis Stakėnas. Leiskite pasveikinti būsimas laureates. Leiskite pasveikinti kiekvieną moterį. Tėvų kiekvieno širdyse gyvena. Džiaugsmas, meilė, šiluma. Mylėkime vienas kitą. Džiaugiamės to, kad esame draugė. Tegyvoja Šiauliai ir Šiaulėdės. Santa Monika dar neužmigo dabar, mariači. Gros ant baro kėdės, iš didų sėdės, mačios. Tu žinai, tas lauks, tu žinai, lygi ryto. Suknelė raudona, tavo vyno dama, Juanita. Danguje tarų daug, suskaičiok nedalauk, senas Pedro. Kol nerado miltos, nelaimingos natos, nieko. Tu žinai, tas lauks, tu žinai, lygi ryto. Suknelė raudona, tavo vieno dama, Juanita. Niekada neateina bėda, kai ant tilto nerandi atramos,
badamas neramios, kad nutiltų. Tu žinai, tavęs lauks, tu žinai, lygi ryto. Suknelė raudona, tavo vieno dama Juanita. Tu žinai, tavęs lauks, tu žinai, lygi ryto. Suknelė raudona, tavo vieno dama Juanita. Tu žinai, tas lauks, tu žinai, lygi ryto. Suknelė raudona, tavo vieno dama Juanita. Tu žinai, tas lauks, tu žinai, lygi ryto. Suknelė raudona, dama Juanita. Suknelė raudona, tavo vieno dama Juanita. Suknelė raudona, tavo vieno dama Juanita. Šį vakarą mes turime 9 pretendentes, tačiau viena iš jų deja negalėjo atvykti, jį labai atsiprašo, bet vis tiek mes ją norime pristatyti ir parodyti trumpą filmuką apie ją. Tai yra 7 numerį pažymėta pretendentė Marija Laisvida Matusevičiane. Dėmesio į ekranus. Verslininkė Laisvida Matusevičiane gerai žino visi, kam prireikia finansinės paramos. Ši moteris savo įmonėje uždirbtomis lėšomis remia įvairius fondus, neatsakydama nei neįgaliesiems, nei vaikams, nei kultūros ar meno žmonėms. Jos pastangomis visų šiauliečių džiaugsmui gražėjo Chaimo Frenkelio rūmai, Šiaulių katedra ir dar daug krašto kultūros židinių. Direktorės kabineto sienos nukabinėtos gausybę padėkų, liudijančių plačią Laisvidos Matusevičienės veiklą ir dosnę širdį. Jeigu ne aš, tai kas? Aš visą laiką tokiu principu vadovaujus. Jeigu gali žmogus padėti, tai argi tau sunku padėti. Pinigai nėra vertybė, jeigu jie yra kaupiami, jeigu aš juos laikyčiau savo. Jie vertybė tampa tada, kada tu juos atiduodi kitiem. Ir patikėkit, kuo daugiau atiduodi, tas gerumas į tave sugrįžta. Aš nenoriu tos padėkos, man nereikia, kad žmonės dėkotų, bet paprasčiausiai tai, kad kažkam galėjai padėti, jau tikrai yra didelė laimė. Tai daug daugiau negu kad sukaupus kažką tai turėt. Kaip aš sakau, 2 suknelių neapsivilksi, 2 batų neapsimausi. Pinigai gali pradinti, padarytas geras darbas išlieka visai. Aktyvi visuomenininkė, Šiaulių universiteto dėstytoja, daugelio Lietuvos ir Šiaulių kultūros fondų narė, mecenatė Laisvida Matusevičienė žavi principingumu, aktyvia pilietinė pozicija ir taurios sielos polėkiu. Jis skuba daryti gerus darbus, nes žino, tik taip gimsta atgalinis ryšys ir kažkas visada turi duoti tam pradžią. Na, aš manau, kad ponė Laisvida turės galimybę šios jūsų gausius aplodismentus pamatyti ir išgirsti per televiziją. Na, o dabar į sceną noriu pakviesti 8 pretendentę, ponę Danutę Račkauskienę. Danutė Račkauskienė, Šiaulių inkstų ligomis sergančių draugijos atgaja pirmininkė. Į šį postą likimo draugų renkama jau 12 metų. Ji šios veiklos įkvėpėja, besirūpinanti ir draugijos finansinių galimybių didinimu, ir psichologinių ligonių palaikymu. Kai tu atsigrėži ir pasižiūri, kad yra šalia tave žmonės, kurie neturi dar inkstų, o tu turi, tu energingas, tu trykštantis energiją, ir tu privalai jiems padėti. Aš nežinau, aš taip jaučiausi. Aš jiem privalau padėti. Kas jeigu ne aš? Tada aš taip galvojau. Ir dabar taip taip galvoju. Šiaulietė anksti pati patyrė sunkios ir alinančios ligos naštą. Tik mamos dovanotas inkstas suteikė jai galimybę gyventi pilnavertį gyvenimą. Dabar ji turi jėgų rūpintis kitais.
Neseniai Šiauliuose duris atvėrė dializės centras, jau priimantis ligonius, nors viduje dar verda remonto darbai. Ponia Danutė ir čia darbų verpetė. Turbūt reikalinga apipusės ryšys yra. Ir man reikalingi tie žmonės ir aš jiems reikalinga. Kitaip nieko nebūtų. Ir iš vis, kad organizacija gyvuotų, aš manau, reikalinga labai gera aplinka. Tos darbo sąlygos, kurios mes iš tiesų mums yra suteiktos. Žmonės, kuriais mes turim rūpintis ir be abejo, ta komanda, su kuria aš dirbu. Nenuilstamai skatindama sveiką gyvenseną, ši moteris nuolat visiems primena ir apie taurę bei garbingą organų donorystę, gelbstinčią iš mirties gniauštų tuos, kuriems dar galima padėti. Danutė Račkauskienė už ištikimybę idėjai, atkaklumą, jautrumą ir gyvybės išsaugantį atsidavimą. Danutė, atliekat taurę misiją, skatinate organų donorystę. Sakykit, iš kur semėtės jėgų ir optimizmo? Labas vakaras visiems. Nagi negaliu sėdėti namuose, rūpintis tik tai savim ir savo šeima, kai įvairių organų transplantacijos Lietuvoje laukia apie 800 žmonių. Negaliu žiūrėti ir neskaityti paskaitų, kada jaunimą matau apsiplikinusi merginas, aišku, tai yra labai gražu, bet pusnuogės ir vaikinus irgi pusnuogius. Tai yra vasarai, o ne šaltam metų laikui. Todėl ir kalbu apie tai, kad iš tikrųjų ir sloga, ir gripas atrodo toks nekaltas, dažnai iš tikrųjų palieka labai didelės pasiekmes, negeras pasiekmes. Todėl apie tai kalbu ir ne tik apie vieną apie organų donorystę, kad tai jau reikia aukojimo žmonių sutikimo, kad mes gyventume, bet ir kad iš tikrųjų žmonės nesirgtų. Tai yra mano pagrindinis dalykas. Ačiū Jums. Na, o aš norėjau čia pakviesti paskutinį pretendentę į būtent metų nominaciją. Vaikų klinikų vadovė, gerbiama Regina Ulikštininė. Ponia Regina, štai kur Jūs. Moters ir vaiko klinikos direktorė Regina Ulkštinienė medikės kelią Šiauliuose pradėjo prieš 38 metus. Atsakingumas ir greitai pastebėti organizaciniai gabumai lėmė, kad gydytojai visada buvo patikimos atsakingos administracinės pareigos. Rūpinantis Šiaulių krašto moterų ir vaikų sveikatingumu, nuolat būti verpete užduočių ir problemų, o jų ir dabar netrūksta. Kas jums neleidžia ramiai dirbti? Popierizmas, biurokratizmas? Sakyčiau, na, aš kaip dažnai sakau, labai protingi žmonės yra valstybiniai ligonių kasoj su savo padaliniais ir jie kasmet sugalvoja mum vis įmantresnį atsiskaitimą už suteiktas paslaugas. Ir tai nepadeda jūsų? Ir tai absoliučiai nepadeda. Buvusi miesto tarybos narė dar prieš gerą dešimtmetį savo darbais įrodė, kiek gali nuveikti kompetentingas vadovas, siekiantis didelių tikslų. Regina Ulkštinienė, gerai žinoma visoje Lietuvoje sveikatos apsaugos organizatorė, puiki klinikos direktorė. Atidi ligonių poreikiams, jautri kolegoms jie dirba dėl pacientų ir medicinos personalo gerovės. Juk tik išklausyti pacientų lūkesčiai, didesnės klinikos galimybės ir tinkamas medikų darbo mikroklimatas suteikia kokybiško gydymo garantijas. Ir tam tikslui stengtis Regina Ulkštinienė visada pasiruošusi. Nekovojam, bet aš labai stengiuosi apginti žmonės, bet tai yra sunkiau negu suteikti kokybiškas paslaugas su mažesniu pinigų kiekiu, ko gero. Dar klausimas paskutiniai pretendentei. Galbūt jūs žinote laimės receptą? Aš manau, kad laimė tai yra būti čia ir dabar ir visumoj. Ši diena yra laimė, o rytojus bus tik Dievo dovana, jeigu mes ją gausim. Mylėkite gyvenimą, būsim laimingi. Kokie gražo žodžiai. Šiandiena yra laimė, o rytojus bus Dievo dovana. Fantastika. Regina Ulkštinienė. Nuostabus receptas. Ačiū Jums. Na ką, mielosios damos, atrodo lyriškoji dalis kaip ir į pabaigą. Na, o dabar
Man atrodo, kad pats metas būtų pakviesti prieš didžiąją pertrauką čia. Dagilėlį. Ir. Vairą. Na kągi, grupė Vairas ir grupė Dagilėlis. Juokas. Prieš pertrauką, Senior Big Bandas jums dovana dar smagų kūrinį, kuris nusi aukščiausia pavara.
Renginio organizatoriai – Moterų veiklos inovacijų centras, Šiaulių televizija, Šiaulių arena. Generalinis rėmėjas – Šiaulių bankas, smulkiojo ir vidutinio verslo partneris.